Был tai fainer, rankšluostukai šviesūs, nauji. Vasinikai yra gul tai faini padaryti. Kavos negalėjau. Labai bendrauja. Ir po kairė yra dar vienas baseinas. Vaizdas tai gražus labai. Baseinas taip pat skirtas tik suaugusiems. Tai du šalia kambarį sudaro 2-bedroom apartment. Ant sofutė gali išsitiesti ir du vaikus. Kitas šalia esantis kambarys yra šeiminis kambarys, trims asmenims. Ir šalia kitas kambarys, kurį matėte, yra skirtas dviem suaugusiems. Terasa laukia yra ir štai toks vaizdas.